sargybos kuopa iškilmingai vėliau pakėlimo ceremoniją išrikiuota. Lietuvos Respublikos prezidentė Dalia Grybauskaitė. Mėlyje, mėly Lietuvos žmonės, brangus Lietuvos draugai ir svečiai. Šiandien ypatinga diena, nuostabi šventė, nuostabi diena, tai mūsų valstybės diena. Šiemet Liepos 6 karūnuoja mūsų valstybės atkūrimo šimtmetį. Kita tokia šventė bus tik po 100 metų. Mums visiems labai pasisekė, kad esame ypatingo jubilėjaus dalyviai ir liudininkai. Yeah.